Gruodžio 15 diena, šiandieną nusprendžiau papilmuoti biškelį namo įrengimas. Tai kaip ir matėt ankstesniam, pirmajam vloge, kaip mes nusipirkom namą, mes gavom vizulkės. Mes gavome daugiau mažiau planą įsirengimo ir pradedam ieškoti rangovų ir partnerių, kurie norėtų, galėtų, prisidėtų prie mūsų namo įrengimo. Aš važiuoju susitikti su viena rangovų kompanija, kurie paskaičiavo pirmą tokią sąmatą. Nežinau, ar jinai preliminari, bet vis tiek daugiau mažiau bus tiksliai ir bus galima daryti pirmą skaičiavimą, kiek visa tai man gali kainuoti. Kol kas dar pasišnekėjau tik tai su vienais, su antrais po jų einu pasiskambinsiu, įsileisiu irgi namus, kad suskaičiuotų ir po to dar vienus turiu, kurie irgi stos į eilę, bet iš tikrųjų taip giliai širdy, tai labai labai norėčiau, kad būtent šita kompanija man įrenginėtų namus, nes taip, tai bus brangiau, būtų galima sutaupyti šitoj vietoj, bet jie turi ir santechniką, ir elektriką, ir namus įrengtų iki paskutinio grašto, iki paskutinio rankinėlės spintos. Norisi įleisti ir nesukti savo galvos, nes nu, nei aš, nei gelminė nesam statybininkai. Tai va, atvykom, žiūrėsim, einu pasišnekėsiu, ką jis sakys. Sveiki gyvi, šiandieną dar vienas video blogas apie statybas. Ką tu padarėjai? Galvau, kad net apie savo statybą. Savo ar man? Savo, čia visai nedidelė tragedija, bet aš persigandau. Ok, tai skambiname su Ginteru ir Vytaute. Arenos įpusėjo, babkių gavom. Dabar galim pradėti statyti namą. Tai pagrindinis dalykas – pradėti viską. Kalbam, čia deriname su tuo, tai neturim pagrindinių dalykų, neturime dar kas pastatys mums viską, kas įrengs. Ir norim pasiimti vieną įmonę, kuri būtų pilnai sukomplektuota, turėtų ir elektriką, ir santechniką, ir statybininkus, griuvėjus, ta prasme visas brigadas. Ir tokie dalykai, aišku, brangiai kainuoja labai. Kai gavom iš pirmosios kompanijos, su kuria deriname sąmatą, nu tai na, aš pasakysiu, iš tikrųjų, su tokiom kainomis ten gavom, aišku, dar ir specialią kainą. Tai vieni atsiuntė tokią, kiti atsiuntė žymiai mažesnę, bet nežinau, ar jie iki galo yra gerai sugalvoję. Tai turime 4 iš vis tokius normalius rangovus, jo, su kuriais gali pasitarti. Tai po pirmo vlogo atsirado iš tikrųjų labai daug žmonių, kurie žiūrėjo. Pirmiausia, tai buvo žiūrimiausias mūsų video mūsų kanale. Pavadinčiau jį taip. Nu, gal vieną dieną taps mūsų kanalo, ką gali žinot, ką. Tai ačiū už tai. Antras dalykas, daug komentarų susilaukėm. Kaip ir sakiau, neįdomi jūsų nuomonė. Man tik visai įdomi. Nu, man neįdomi. Pavyzdžiui, atsiuntė vienas žmogus tokias lemputės prie lovos pasikabint, kad... Ne, žiūrėk, pasiūlymai fainu, bet ten yra nu, neįdomių nuomonių, tikrai, kur žmonės surašo, aš galvoju taip, atkreipki dėmesį, tai ten įvarstomas duris ir panašiai, tai labai cool. Aš suprantu, apie ką aš neku. Bet ten, kur rašo, tai ar toks namas ne per didelis jums būna? Sveiki, gyvi. Labas. Labai garsiai. Garsą buvo ankstyvų. Su naujaisiais metais. Su naujais. Ir jūs. Ačiū. Pasisveikinkite su savo mylimaisiais YouTube žiūrovais. Tai žodžiu, mes norim viską iš naujo keisti. Užvakar tokį skambutį turėjau. Dabar aš nežinau, jūs matėt tą mantas, kurią atsiuntė sąmatą. Jinai yra gerokai mažesnė. Man atrodo, ne? Kerbedžio interjero projektas buvo. Jo, pasar. Bet tai lygiai taip pat ir pirmas variantas. Jo, bet kaina skiriasi ant 20 tūkstančių. Jo, taip pat aš. Plius čia su PVM. Aš nežinau, jūs esat kažką girdėję apie šituos, apie kuriuos mes šnekam. Legit. Padaro. Nu, ta prasme, viskas tam ok. Legit, ne? Nėra ten skemas koks nors. Na, aš įsivaizduoju, kad... Lemba, būtų nagla, jeigu skemas. Nu, žinai, būna visokių žmonių. Nu, per daug rizikinga jam būtų. Aš manau, kad šitas man visai variantas atrodo priimtinas. Aš dar šiandien dar susisieksiu su dviem rangovais. Mus labai neramina, yra vieta, nu, miegamojo vonios kambarys, kur dušas stovi dabar. Mhm. Ten kabinė yra
vamzdis eina. Tai tas vamzdis yra dabar grinai vidury vonios. Tai va, gal galime jau sulaukti kažkokių pasiūlymų, nežinau, vizijos iš jūsų, kokius tuščiaupus galėtumėm dėti. Gal aš visgi norėčiau paprašyti, gal jūs galėtumėt su juo susitikti ir pasižiūrėti plasmasę, pasižiūrėti daiktus, kad parodytų jis ekspoziciją, ką turi ir panašiai. Gal ten yra faini dalykai. Gerai. Tai pats vadovas man paskambino asmeniškai telefonu ir sako, žiūrėk, bet ką padarom, tik tai imk mumis. Mane tas vilioja, žinai, toksai paprastumas. Aišku, kad per vėlai pasiėmiau telefoną ir per vėlai pradėjau filmuoti viską, bet kad čia ką paslėpiai. Gerai, tai čia yra virtuvė, orkaitė, mes turim stalčius dabar dėliojamas. Čia yra visas tas setas virtuvės, čia pagrindinė veikla, čia šaldiklis, čia šaldytuvas. Dabar dėliojam stalčius puodam. Čia yra kruopos, čia yra kas? Prieskoniai visokiausi, čia aliejai visokiausi, o čia yra kruopos. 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 Ai, ten maistas, sneksai, čipsai visokiausiai. Jo. Viršui mes pasidėjome tauriam, kad būtų raudonui vynui, baltam vynui, kad būtų aukštos stiklinės kokteiliams ar ten vandeniui pienui, žemos stiklinės, tada... Ką su viskinėms stiklinėms darom? Šiaip negeriam mes viską, bet ateis draugų. Tai bus ta žemosios stiklinės. Nu, tai. Kažkokias pirksim storesnio stiklo. Martinos stiklinės. Šampano stiklinės. Taurės tiksliau. Saloj po kriauklę, tai irgi ten bus šiukšliadėžės su rūšiavimo tom vietom visom. Tai jos irgi galima bus išsirinkti. Yra tam tikri modeliai, kaip jūs jau ten norėsit, galėsit pasižiūrėti. Ir tada dar papildomas talčiukas, kur galėsit mazgotas įsidėti. Chemija. Va, chemija. Chemijos reikia būtinai švaros dalykėliai, visi škurkliukai. Jeigu mes turim jo super cleanerį, ne, kažkokį, ir tada stiklui. Stiklui tam veidrodžiu. Nes jį būna šalia šiukšliadėžių vietos aplinkui susidėti, kur tokia kaip specialus net. Jei, tarkim, prie krano padaryti, kad dozatorių. Bet ten matai yra papildomų su kažkikliu. Ir plius, žinai, reikia paviršių valymui, reikia stiklo valymui, nes veidrodį reikės valyti šitą, kad būtų šluostės, mikro ir panašiai, tai kad jos visos turėtų savo vietą. Man atrodo, kad toje šaldikai reiks aukoti. Dar vis ne. Ir šaldytuvą. Bet jeigu ką, turiu vieną variantą. Mano visus šaldytuvus, prašau palikti, man reikia turiu šaldytuvų namie. Aš dar ir kosmetiko šaldytuvėlį norėjau. Nereikia, ne? Nu, geriausia bandyti sugrūsti, jie vis tiek siauručiai tie purškikliai, tai sugrūs šalia šiukšliadėš. Pasižiūrėsim, koks ten variantas galima. Na, jeigu daryčiau tokią siaurą, biškį truputėlį paploninti šitą ir daryti siaurą tokią kaip ištraukiamą. Taip, aš įsivaizduoju tas šiukšliadėžės stalčius, ne? Ir kur jisai išsitraukia. O jūs dabar turit kiek šiukšliadėžių? Vieną. Vieną. Nes tos mažytės žiauri užknisai. Nu, tos šiukšliadėžės va tokios. Tikrai galima vietauti ten 10 cm. Nes tas čia palikė... 90. Čia galėtume tikrai ir 8 palikti. Jo. Bet mes labai norime, kad sala ir stalas būtų vienodai ilgio. Čia sala yra. Taip. O jeigu čia imti, pavogti 10 cm. Reik pagalvoti, ar nėra kažkokio gudresnio dalyko, negu tai chemijai skirti atskirą stalčių ir dėl to, nu, žinai, kažkokio keistą fasadą turėtų. Tai išsprendėme, ne, tą, kad ten, kur šiukšlės, ten dėsis ir visi valikliai ir panašiai bus sudėta gražiai sistema. Čia jeigu batams apačioje bus jau toks biškiai išgaunas tiem trumpesniem, žinai, paltam. Čia yra lentynas, vėl čia galėsim batus susidėti. Galėsit batus jau ką norit. Rankinuką, man atrodo, apačioje paltų galima pasidėti. Bet šiaip tu rankinukų turit 46 ir dar daugiau turėtum. Nes tavo rankinukai yra pats netvarkingiausias dalykas namie. Šiaip kaip ir viskas, bet... Man tai. Gelminė. Tiesiog.
Nu, bet yra, nu, kažkoks tavo... Nes aš neturiu, kur jų pasidėti. Metal, nu, tai vat apie tai ir kalbam, kad reikia kur pasidėti. Labai būtina yra išspręsti šitą dalyką, kad nebūtų geležinės pintinės rankinukam. Bet tai čia rankinukų tu negalėsi kilminę laikyti šitame. Nebent tą, kur kai grįžti namo, žinai. Nu tai taip, nu tai laikysiu vieną tiesiog. Savo vietoj, kur bus. Tai gerai, ko tu čia priskojai. Tiesiog ką noriu pasakyti, kad jos yra labai aukštos. Aha. Ir aš dedu į krūvą. Ir jos pradeda virsta viskas. Ir tada ten... Bet gal pati lankstymo technika yra tavo rūbų? Technika normaliai yra. Ne, eina pažiūrėti. Tai gali? Duo. Nenoriu. Važiuoju pirmą kartą apžiūrėti namo, kai jau yra įkėjėję mūsų statybininkai, įrengsime LT. Hebrytė darbuojasi, paskambino su kau vyra, kas nors pasims. Sako, esam pilna trobą. Tai dar nebuvau nuvažiavęs, važiuoju apsižiūrėti, kokių yra iššūkių iškilę. O iššūkių buvo iškilę ir yra iškilę, reikės tvarkyti rūsio pamatus, hidroizoliuoti iš vidaus, kadangi ten renkasi kažkur biškelį drėgmė ir atsirado dar viena problemytė prie stoglangio, tai prie jį kažkur leidžia vandens, irgi reikia žiūrėti. Griovimai yra prasidėję, bet šiaip tai viskas einasi normaliai, žiauriai brangu viskas tiesiog, beprotiškai brangu, bet susitaikiau su šituo dalyku jau ir išsišiepęs savo kuriu namus ir dirbsiu dar daugiau, kad uždirbti tuos pinigus, kurie reikalingi namo įrengimui, bet kažkaip susitvarkysim. Visą laiką taip būdavo, visą laiką taip ir bus. Ir man atrodo visiems žmonėms, kurie dirba, kurie kūrė, kurie daro kažką, visą laiką irgi pritars man, kad kai darai ir pasidarai. Nebent, nu, aišku, jau nekalbam apie nenugalimasis jėgas. Tai pailsėję, patostogavę, 4 dienas dirbom jau vėl be perstojo ir dabar nersim visų pajėgumų į savo namo reikalus. Varom pasižiūrėti, kaip ten viskas vyksta. Lema, kaip čia gerai išsigriovė, iš tikrųjų, kiek daug erdvės atsirado iš karto. Jo, čia išsigriovė. Čia visa vonė, ne? Taip, dabar šitie irgi, visa santechnika pasikeis, viskas užseklins. Pala, čia kreuklė būsė, ne? Čia va. Čia gausis dušas tavo. Šitoj vietoj. Ne. Nu, čia va taip, maždaug. Aha. Ir čia, man atrodo, kreuklė. Ten užėjus, tualetas. Jo. Bidėdami prieš tai buvo, bet lygti dabar jau išėmė. Jo, ir nes tūlį pats plauno. Ai, jo, šitas. O ką čia šitoj vietoj, ką su tom saramom, reiksia net dėti? Taip. Tai čia viršų įdėsim, viskas gerai. Čia prasigriausia, ne? Taip, čia prasigriauna. O atlikas į bagažinę mes jas jau čia ne mantelį. Ir į Kauną. Mačiau, yra motoroderis. Ai jo, su bagažinė prikabinama. Bieški sakė, grindis kažkur yra linkusis ar lūžus. Čia reikės grindininkam žiūrėti. Pas mums darbaujas viračiai. Vienas ukrainietis. Akmens vatą nukreitį. Yra ką garaž dėdėlis, gali medžiagus susidėti vis. Va. Jūs pirmą kartą atvarėt, kai vyksta darbai, ne? Pirmą kartą. Pirmą kartą statybose gal šiaip? Taip, labai įdomu. Tas vėčių tualetas atrodo labai mažiukas. Aha, aš bandžiau paimituoti šiandien viską. Atsidarai duris. Na, taip. Ką ku darai ar sysiu? Žiūrėk, labai jokingai. Nu, nusiplovai. Bet tu gali vos ne. Na, išėjai nelauk.
Pažiūrėjau, kojas tikrai neišsities, bet atsistojau, padariau, atsistojau rankas, nusiploviau. Aš nenuleidau vandens. Pradėti nuo mėgamo pagrindinio, apeiti vis tiek geriau gal viską. Ir čia, kaip suprantu, ir buvo kalba, kad dėti vieną kondicionierių šitai patalpai ir svečių mėgamajam. Ten svečių ar darbo bus? Svečių, darbo, leliuko, toksai... Nenaudojamas daug. Nu, kad ir bus naudojamas. Naudojamas, negalima sakyti, nenaudojamas. Bet nebus, kad keur, nu, ta prasme, tiek pat, kiek... Tai yra svečių kambarys, ne, nu, tai kažkiek mažiau. Nu, dirbsim, praeinamas toksai, tai. Jo, ir jisai mažiukas ganėtinai, tai aš manau, kad galima būtų vieną bendrą dėti. Tą komisinėjų šitai patalpą ir anai. Tik vienas niuansas, kad reguliuosis iš vienos patalpos. Ir pavyzdžiui, šitoj patalpoj gali būti šalčiau negu anuo. Toksai vat yra niuansas. Šitoj patalpoj kodėl šalčiau, nes čia daugiau... Nes jis čia bus, iš čia paims orą ir jį šaldys. O tenai tik tais nustums orą. Na tai per laipsnį gali skirtis, ne? Kokį? Gali per laipsnį, per du. Mm-hmm. Tai vat toksai... Nemanau, kad problema. O sutaupysi turbūt, nu, ką žinai, pusantro tūkstančio galbūt sutaupysi. Vat, ant gipso. O dabar sprendimas, dar atsiprašau. Ar galima išjungti kondicionierius, kad ten nepūstų į tą kambarį? Jo. Galima padaryti taip. Galima padaryti iš viso automatizuotą. Galima, tarkim, nuo mygtuko, kad pūstų į šitą, pūstų tik vieną, pūstų į būdų. Aišku, okay. Čia vėl pinigai važiūrėjau. Aš atsiprašau tik tai, kad įvestume čia kanalinis. Jo, okay. Čia kanalinis. Dar toksai prašymas bus, jeigu čia dedam tą kanalinį, ar būtų įmanoma padaryti šokį liuką va, tam prieimui. Nu, ta prasme, kad iš kažkur, iš kitų patalpų, kad užlipt va čia. O jeigu daryti svečių tualete liuką ir kad būtų, tarkim, pasimesti plokštės kokias endetinės, kad po to iš vis galėtumėm vaikščiot dėl tam tikrų kokių nors netyčinių. Tada tu neužlipsi, reikia tada daryti, kur užlip galėtum. Nes... Ant tualeto, tai ant teko. Ne, ant tualeto pasikyti. Neužlipsi kiekvieną kartą. Lubas padaryt kaip dangti. Nu, tipo tokį. Ne. Aš turiu omeny man tai, kad pasikelia lubos, pasitraukia, kopėčiom užsilipė ir čia tu ant plokščių kažkokių vaikštai tais pastoliais. Bet jeigu... Tau gal geriau sandėliukę tą daryti. Mano mintis buvo arba tada šitoj pusį taliuką daryti, arba ten, kur įeini, nu, toj dalyvo. Nes vis tiek ant stogo reik pasilikti kažkaip, nu. Nu, čia būtų gerai šitokį, nes, pavyzdžiui, ten yra reguliavimas lendės, tai tada viskas susikėtų. Nes kaip ir turėtum revizinės durelės daryti prie sklendžių. Tai va, jo, mes po to nueisim į kitą kambarį, kur tą patį turim klausimą. Tai va, čia jeigu būtų užlipimas, tai jau išsprendžiam. Čia prieima, ten prieima, remonto klausimas, dar kažką. Tai geriau tam kambarį, nes tualete tai bus labai sunku užlipti. Nu, ten... Man tai, kur jūs nupiešit, tai mes įdėsim. Nu, čia būtų liukas ir tada gali ten lysti. Manau, kad čia ne problema, kad būtų liukas. Jo, tai nemanau, kad reiks lysti. Nes ir šviestuvą mes rūkdys niekam. Jo, nes čia nėra šviestuvų šitą vietą. Klausimas, tą sieną darysit tenai virš, ar ne? Ar šitą patinės į virš? Nes būtų kokia, ai, bet jis tada ne... Garsas, kad garsas nepersimėtų iš kambarių, tai čia vėl klausimas. Tada duris ten reikia daryti. Arba tada šitas lubas. Izoliuoti nuo garsų. O kiek svarbu dabar, kad iš čia garsas ten eitų? Aš tu man pas svarbu. Nu, vis tiek masteris. Čia toks darbo leliuko. Svečių. Nu, tai tada reikia. Na, aš įsivaizduoju ten tokį grinai, bet būtų makrofleksas, ane, ir makrofleksė skilė su makrofleksiniu dangčiu, vos ne. Nu, kažkai, nu, tipo. Makrofleksas be, ta, būtų be makroflekso. Kurią ištumė įdami. Jo. Tinka? Man, nu, ten, nu, tai ten, taip force majoriniais tokiais, kažkokiais atvejais. Kartą per 5 metus gal. Ką sakėjai? Sakau, kad negalvau, kad ant tiek sumėtingas. Aišku, galvojau, bet tiesiog tai. Mačiu sąlygą pagėstį, kuris pat pastato nulio namą, ten viską padaro, taip kažkaip atrodo. Visai paprasta. Mhm. Kažkaip, kad nepaprasta. Jo. Paprasta.
Komplikuota? Tau taip atrodo. Aš kaip komplikuota jie yra. Yra, nu žinai, kai nori taip, kad būtų ten viskas paslėpta, pas mus viskas nematoma. Taip. Nematomi kondicionieriai, nematomos duris, nematomi klins. Taip. Nematomas namas. Namas tai matomas. Namas tai matomas. Gegužės trečią kelią mes gyvent jau per gimtadienį mano. Nespėjom, nes neatvažiuoja čiaupas vienas. Sveiki, tai nerekomenduoju niekam architektų, nes labai ilgai darbuojasi, nerekomenduoju niekam, žinokit, ir vėdinimo sistemų. Jokingas bairis, šiaip labai jokingas. Pirmadienį mes pradedam antrą aukštą, viršutinį aukštą daryti bet kokią atveju. Mes pradedam tenai suktis viską, per antradienį gauna planus, tu susidėlioji grafikus, trečiadienį, ketvirtadienį galite ateitį? Nu viskas. Penkiem žmonėm taip pasakiau, kad galim tą dieną ateitį. Nežinau, kuris ne, tai čia tavo, jau žinai. Aš filmuoju viską. Pradėkim nuo rūsio, pizė, čia vyksta darbai. Mama, visus pėdžiūrė. Bet va čia įdomiausiai, kad prasidėjo pas vaikus jau. Pradėjo dėti pertvaras. Žaniuko kambarys jau pradeda iškėt. Ceciliuko kambarys pradeda iškėt. Pamatus tvarko. Hidroizoliacija. Hidroizoliacija išvedžiota. Padaryta. Čia buvo tokių problemų, kad ėjo vanduo. Dabar išgrįžė skylės. Suleido tokią medžiagą, kuri suriš betoną. Pakeis jo struktūrą ir turėtų sustabdyti vandenį. Kai klausiau meistro, koks patikimumas, tai sakė pagal tai, kiek drėko ir panašiai, tai 100% turėtų hidroizoliuotis. Thank you.